Versle viskas, bet už tai didžiulių aistrų šį vakarą bus kultūroje. Marijum. Taigi, Kauno architektai sukilo prieš kultūros paveldo departamentą. Jie piktinasi, kad jau metus kai kurie projektai derinami tik Vilniuje ir saugoma tai, kas nevertinga. Departamento vadovė sako, kad sostinėje peržiūrimi tik svarbiausi istorinių objektų projektai. Kauno architektai neišlaikė. Pikete priešais kultūros paveldo departamento Kauno teritorinio padalinio pastatą, kelios dešimtys plakatų ir juodomis, kaip patys sako, biurokratų nosimis pasidabinę žymus miesto architektai. Juos piktina prieš metus kultūros paveldo departamento direktorės pasirašytas įsakymas, projektus, kuriuose keičiamas pastato tūris ar jis greunamas, derinti Vilniuje. Paveldo departamento strategija ir politika veda miestą prie visiškos stagnacijos, prie paralyžiaus. Atrodo, kad smarkiai pervertinami praeities dalykai ir visiškai nežiūrima į šiandieninius visuomenės poreikius. Ir su ta romantiniu idealizmo reiškia ideologija leidžiami įsakymai. Tokį įsakymą kultūros paveldo vadovė pasirašė kilus skandalui dėl stiklinio antstato ant istorinio pastato Laisvės alėjoje. Yra numatyta, kad netvirtinami, o peržiūrama, ar teisingai teritorinis padalinys ketina suderinti, ar ne tik ypatingais atvejais, kai numatomo smarkiai užaukštinti istorinius pastatus tūrius arba griauti istorinius pastatus. Tai pasikartosiu, statistika yra tokia, kad per 2011 ir 2012 metus viso labo Vilniuje yra peržiūrėti tokie 28 projektai, kas nesudaro nei 1% visų Kauno teritorinėme padalinyje peržiūrėtų projektų. Pikete kultūros paveldo politika Kauno mieste palaikiusios grupės visuomenininkų atstovas sako nepritariantis Kauno architektams. Esą jie kurį laiką darė, ką norėjo. Mes vis tik norim, kad būtų gerbiamas mūsų kultūros paveldas, koks jis bebūtų, caro laiko ar ne caro, bet tai vis tiek yra istorija ir reikia saugoti. Tai va dėl to pagrindinis mūsų nesutarimas. Ir dar vienas, mes reikalavim, kad visuomenės nuomonė būtų išgirsta. Architektai taip pat piktinasi, kad Kauno naujamiesčio plane saugomos gatvės ir namų kiemai, esą sudėtinga nugriauti net ir miestą darkantį sandėliuką. Taip pat plečiamos saugomų teritorijų ribos. Kauno architektų vadovas atkreipė dėmesį ir į įstatymų spragas. Sako, dėl skirtingų terminų statybų ir kultūros paveldo įstatymuose jie vaikomi iš vienos institucijos į kitą. Rengiant projektus į vieną instituciją, tas projektas nepriimamas. Jeigu jis vienai pavadintas, į kitą instituciją net nepriimami projektai, jeigu jie pavadinti kitaip. Ir tada projektų pavadinimai pasidaro kažkokia tai gremėzdiški nesuprantami niekam, ar tai yra restauracija, ar tai pritaikymas, ar kapitalinis remontas, viskas suvelima į vieną krūvą. Kultūros paveldo vadovė sutinka, kad įstatymus reikėtų taisyti. Tuo metu Kauno architektai renka parašus po peticiją, kurioje reikalaujama ne tik įstatymų pataisų, bet ir peržiūrėti kultūros paveldo departamento darbą saugomo objektų sąrašus.